Juodkrantė, Neringa, UNESCO draustinis. Faina, gražu. Čia vėjo nėra. Saulė šviečia, paukščiai čiulba, jūra ošia, kvepia žolė. Tiesiog yra neįkainuojamas poilsis. Štai studentai padarė moteris su ilgais papukais. Jas padarė studentai vanagą. Nufilmavau, matysit vėliau. Čia žmonių yra mažai, mes esame Raganų kalno gale, o ten toli matosi pusiasalis ir toliau yra Rusijos naftos bokštas, silpnai matosi. Bet yra debesis nuo Skandinavijos juodi, gali užeiti lietus ar šturmas. Tai va, matot? Yra juodi debesis ir vanduo juodas ir atsispindi juodai labai. Labai keista. O čia yra Juodkrantė. Ten toliau yra žmonės, kurie deginasi būdelėse. Gražu pasaka. Pasaka. Štai ir aš pats bandau nusideginti saulėje šiemet pirmą kartą. Jis nebuvo kada.